Rinkiminis lankstinukas tai turbūt daiktas, kurios rinkiminės agitacijos metu kiekvienas pasigendame mažiausiai. Dažnas lietuvis, pamatęs atvirlaiškį su politinio kandidato pavardė, net neskaitęs metą ją į šiukšlių dėžę. Ir vis dėlto, nepaisant technologinio progreso, internetinės reklamos ar skeptiško nusistatymo, rinkiminiai lankstinukai ir spausdinta rinkiminė medžiaga išlieka populiariausia politinės komunikacijos priemonė, kuria naudojasi tiek didžiulius biudžetus turinčios partijos, tiek ir mažesnės pajamas turintys politiniai kandidatai. Lygiai taip, kaip ir mūsų valstybė keitėsi per pastaruosius 30 metus, kito ir mūsų politinė komunikacija. Kaip keitėsi politinė komunikacija rinkiminiuose lankstinukuose, kaip keitėsi politikų įvaizdis ir jų idėjos, galite pamatyti naujausioje mūsų virtualioje parodoje Lietuvos politinės komunikacijos raida rinkiminiuose lankstinukuose nuo 90-ųjų iki mūsų dienų. Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos fondų ir privačių kolekcijų dėka pavyko atrinkti egzempliorius, kurie būtent pademonstruoja, kaip keitėsi rinkiminės agitacijos dizainas, kandidatų idėjos, jų šūkiai, kaip keitėsi mums gerai pažįstamų politikų įvaizdis ir kurios idėjos išlieka aktualios iki mūsų dienų. Parodos dokumentai mums byloja, kaip sąjūdžio laikais atsiradusi savadarbė rinkiminė agitacinė medžiaga evoliucionavo, įgydama vakarietiškos demokratijos įvaizdžio formos. Ji parodė, kaip keitėsi rinkiminių bukletų dizainas, politinių atstovų idėjos ir tai, kaip ne tik rinkiminėmis programomis, tačiau ir savo asmeniniais sugebėjimais politikai siekdavo rinkėjų palankumo. Pavyzdžiui, savo sugebėjimais virtuvėje arba savo hobiais. Į skirtingus rinkiminius laikotarpius suskirstyta paroda leidžia lengvai identifikuoti, kokie klausimai, kuriuose rinkimuose būdavo aktualiausi. Tai leidžia mums išsamei pažinti, kaip vystėsi diskusija dėl Lietuvos stojimo į tarptautines organizacijas, pavyzdžiui, Europos Sąjungą arba NATO. Taip pat kaip tam tikros idėjos, kurios buvo aktualios 96 metais, pavyzdžiui, alkoholio vartojimo problematika, išliko aktuali ir po 20 metų 2016 metais. Apie visą tai ir dar daugiau galite sužinoti, peržiūrėję mūsų naujausią virtualią parodą Lietuvos politinės komunikacijos raida rinkiminiuose lankstinukuose nuo 90-ųjų iki mūsų dienų. Šią parodą galite rasti mūsų tinklalapyje eparodos.mab.lt. Sekite mūsų parodos, prenumeruokite mūsų kanalą YouTube ir iki pasimatymo.